Na tai sveiki gyvi. Ką čia bepridursi, serviruojame 5 gražiausius epizodus iš praėjusios savaitės. Penktoji vieta. Aikštelėje yra tokia linija žyminti 3 sekundžių zoną. Matas Jogėla ją interpretuoja kaip šuolių į tolį atžymą. Jogėla! Visa arena šėlsta! Ketvirtoji vieta. Ignas Labutis tik spėjame, trumparegiste nesarga. Negana to, trečiojo kėlinio pabaigą mato kitaip nei kiti. Žaidės vidurio! Ir pataiko Ignas Labutis! Trečioji vieta. Čia Ignas Labutis jau atsidūrė stebėtojo vaidmenyje, o Kevinas Hardis savo buvimu čia mus kaip visada patikina, kad tikrai atėjo nauja savaitė ir tikrai žiūrime gražiausių epizodų penketuką. Kamuolį Kevinui Hardį! Kaip to nenumatyti ir kaip to nesimėgauti? Antroji vieta. Rungtynėse pajūryje Arnas Butkevičius grįžo į sportinę formą ir į gražiausių epizodų rikiuotę. Iki galo! Neįtikėtina! Pirmoji vieta. Ką daro Martinas Gebenas prieš eidamas pirkti picų? Atsakymas netrukus. Po krepšių Gebenui! Oi, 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 oi. Štai tokiu stiliumi tu pelnai 101 savo komandos tašką.